Tai pirmas klausimas, kurį mes girdime tiek iš institucijų, tiek iš kandidatų, tiek iš dalyvių, yra, kas yra kurk Lietuvai. Tai atsakant į šitą klausimą, mes ko gero kiekvienas įdžiazuojam, tai šis kartas nebus išimtis. Įsivaizduokit, kad jūs kur nors, nežinau, Lotynų Amerikoje ar Jungtiniai karalystiai, vis skaito Delfi antraštės ir vis jums kažkas nepatinka, arba grįžtate aplankyti tėvų į Lietuvą ir matot, kad kažką galima padaryti geriau. Tai šita programa yra kaip tik jums, nes jinai yra platforma žmonėms, kurie įgijo patirties užsienyje, kurie užsienyje baigė mokslus arba dirbo arba stažavosi. Tai yra galimybė šiems žmonėms grįžti į Lietuvą arba jau grįžusim pradėti dirbti viešajame sektoriuje ir metus laiko rotacijos principu pakeisti du dalykus, kurie jums nepatinka. Ir mes jums suteiksime visas galimybės tą padaryti. Iš viso programoje iki šiol jau yra su šia karta, su dabartinė karta yra dalyvavę beveik 200 žmonių ir įgyvendinom beveik 200 skirtingų pokyčių projektų. Tad jūsų projektas, jūsų mintis ar problema, kurią norite išspręsti, gali būti viena iš tų, kurias mes ir įgyvendinsime ateinančiais metais. Tai tiek labai trumpai apie programą. Jeigu turėsite dar detalesnių klausimų, rašykite juos mūsų Q&A'us čete. Ir tiek Marta, tiek bet kuris iš mūsų komandos narių šiandien jums į juos atsakys. Ieva, perdodu žodį tau. Aš dar atsiprašysiu, šiek tiek įsiterpsiu, nes kaip ir visuose dalykuose kartais būna klaidų, tai aš savo ruoštų paspaudžiau Start Live šiek tiek vėliau negu turėjau. Tai jeigu galima, grįžkim į tą skaidrę, kur pristatom visus žmonės, kurie kalba. Ir Agila jau labai smagu, kad pristatė, apie ką kalbėsim daugiausia, tai apie pačią programą Kurk Lietuvai ir atrankais. Ir trumpai pristatau tik tai, kas dar su jumis šiandien kalbėsis, tai Agila programos vadovė, Ieva programos koordinatorė ir alumnė, taip pat Matas programos alumnis, aš Judita šių metų programos dalyvė ir taip pat Marta, kuri atsakys į jūsų klausimus Q&A skiltyje. Tai drąsiai klauskite, atsiprašau už šiokią tokią klaidą, bet keliaujam toliau ir perdodu žodį Ievai. Labas rytas visiems, tikiuosi mane girdite. Džiugu, kad net ir nesant mums visiems darbo vietose vis tiek Q&A nenutrūksta ir kad sulaukėme jūsų aplikacijų ir paraiškos krenta. Jų laukiame iki balandžio 12 dienos, šio sekmadienio vakaro. Tai kitas klausimas, kuris dažnai iškyla aplikuojantiems į programą ar svarstantiems galimybę dalyvauti, yra ar dalyviams mokamas darbo užmokestis. Labai žemiškas klausimas. Tai atsakymas yra taip, Kurk Lietuvai dalyviai nėra praktikantai, nėra stažuotojai ar padėjėjai kažkokie. Tai yra darbas pilnu etatu. Jeigu jūs patenkate į programą, esate įdarbinamas pilnu etatu VŠI Investuok Lietuvoje, vienerių metų terminuota darbo sutartimi. Jeigu niekas nesikeis, darbai prasidės nuo šių metų rugsėjo pradžios, kaip ir kasmet, iki kitų metų rugsėjo būsite Kurk Lietuvai programos dalyvis ir darbuotojas, projektų vadovas. Taigi darbo užmokestis yra atitinkantis projektų vadovo atsakomybės ir pareigas. Visą detalį informaciją apie darbo užmokestį galite rasti mūsų svetainėje kurk.lt, dažnai užduodamų klausimų skiltyje. Ir žinoma, be darbo užmokesčio yra aprūpinamos visos kitos socialinės garantijos ir daugybė minkštųjų dalykų, apie kuriuos galbūt galėtų plačiau papasakoti šių metų dalyvė Judita, kas įeina į visą paketą be darbo užmokesčio būnant Kurk Lietuvai dalimi. Tai labai ačiū Ievai. Ir tai kokiegi dar yra pliusai be to, kad gauname tikrai solidų darbo užmokestį kaip projektų vadovai, tai iš asmeninės patirties galiu pasakyti, kad vienas didžiausių pliusų dalyvaujant programui tai yra būtent svari priežastis grįžti į Lietuvą, nes aš ir pati tikriausiai be Kurk Lietuvai grįžusi nebūčiau,
O tai yra ir prasmingas darbas, ir tikrai labai gera priežastis grįžti namo ir išbandyti save būtent čia. Nes pati grįžau po 6 metų užsienyje, tai iš tikrųjų tiesiog šiaip grįžti matyt būtų buvę žymiai sunkiau. Na, o kalbant apie kitus pliusus, tai dar yra ir mokymai, kurie vyksta visos programos metu, tiek pradžioje, tiek ir vėliau, tai susipažįstame su įvairiomis temomis, tiek projektų valdymu, tiek teisėkūra, kas galbūt nėra labiausiai pažįstama tema visiems žmonėms, kurie grįžta į Lietuvą iš užsienio arba šiaip nėra teisininkai iš prigimties. Kitas labai labai didelis pliusas yra kontaktų tinklas, kurį susirenkame būtent programos metu, kadangi šiuo metu 2 projektų metu dirbame su labai skirtingais žmonėmis, turime daug suinteresuotų šalių, kurios vėliau gali tapti tiek draugais, tiek bendradarbiais, tiek darbdaviais. Taigi tas yra tikrai labai smagu. Dar vienas dalykas, ko mokomės, būdami Kurk Lietuvai, tai tiesiog susipažįstame su tuo viešuoju sektoriumi, kuris kartais, jeigu nedirbame būtent su tuo, gali atrodyti kaip šioks toks klaidus miškas. Ir tai yra didžiulė asmeninio tobulėjimo galimybė, kadangi turime labai daug kolegų, kurie atėję yra tikriausiai iš visiškai kitokių gyvenimo kelių ir dirbdami kartu komandose prie projektų mokomės vieni iš kitų, bet taip pat turime ir nuostabius koordinatorius, kurie mums padeda pažvelgti galbūt į problemas arba į tiesiog mūsų kasdienį darbą šiek tiek kitaip ir tobulėti ir augti. Na ir vienas svarbiausių ir tikriausiai visą gyvenimą išliekančių dalykų, tai yra tas draugų tinklas, kurį susikuri būtent programos metu, kadangi dalinamės ir bendra patirtimi, ir tikriausiai bendrais sunkumais ir kartu sprendžiame problemas. Tai visi šitie dalykai yra tai, kas labai prisideda prie to papildomo darbo užmokesčio ir teikia džiaugsmą visos programos metu. Tai nežinau, galbūt dar kas nors norėtų papildyti. Tai kol kas aš papildyti nesiveršiu, čia nebent Matas ar Jeva norėtų toliau, bet aš norėčiau šioje vietoje atsakyti į kelis klausimus, kurie mums yra įkritę. Tai pirmas klausimas iš įkritusių yra, ar galima CV ir motivaciją anketoje pateikti anglų kalbą. CV be jokių problemų, jūs galite tiesiog pateikti nuorodą į savo LinkedIn'o profilį, jeigu LinkedIn'ą turite, jeigu turite CV, siųskit mums CV, tikrai visi variantai tinkami, jeigu jie yra lietuvių ar anglų kalbomis, su kitomis kalbomis mums jau reiktų pasieškoti daugiau informacijos, tai geriau būtų apsiriboti šiomis dviejomis. Kadangi programoje darbas vyksta lietuvių kalba ir reikia dirbti su viešojo sektoriaus institucijom, reikia nemažai perskaityti ir teisės aktų ir kartais prisidėti prie jų kūrimų, mums labai svarbu, kad jūs mokėtumėte lietuvių kalbą. Gal netobulai, tobulumui ribų nėra, nes tikrai esame turėję dalyvių, kurie yra grįžę iš užsienio, tiksliau net negimę Lietuvoje, tai tikrai buvo vietos tobulėjimui lietuvių kalboje. Bet būtent jūsų motivacinis laiškas labai dažnai mums padeda suprasti ir jūsų lietuvių kalbos žinias. Ir ta meilė Lietuvai, ko gero, labai lengvai išreikšti būtent lietuvių kalbą. Tai mes labai džiaugtumėmės skaitydami jį lietuviškai, tiksliau ne motivacinis laiškas, o motivacinė pastraipa, kurią turėsite įdėti pildydami formą atrankos. Bet jeigu tai yra sudėtinga, galite siųsti ir angliškai. Tai tik atkreipiu dėmesį, kad tai nereikia atskiro dokumento kaip po motyvacinio laiško, tai yra tiesiog pastraipa apie tai, kodėl jūs norite dalyvauti Kurk Lietuvoje. Kitas klausimas yra susijęs su rezidencija užsienyje. Ar jums reikia būti užsienyje atrankos laikotarpiu? Tai ne, jūs galite turėti tarptautinės patirties ir būti jau grįžęs į Lietuvą. Tai puikus to pavyzdys yra su mumis šiandien esantis Matas, kurio patirtis užsienio buvo būtent Erasmus stažuotės,
užsienio universitetuose, bet atrankos laikotarpiu jisai buvo Lietuvoje ir dirbo Lietuvoje. Tai atsakant į klausimą, taip, galite būti ir Lietuvoje ir jau būti grįžęs iš užsienio. Kitas klausimas yra susijęs, ar programos dalyvis dirbdamas programoje gali verstis individualia veikla. Tai mes labai tikimės, kad noras kurti Lietuvai bus aukščiau už visus kitus jūsų norus. Bet jeigu jūsų individuali veikla ar kažkokia kita veikla yra susijusi, tarkim, su dėstymu universitete, ar galbūt jūs esate medikas ir kažkokį laiką būtinai dar norite kelias operacijas atlikti, ar kartu esate rašytojas ir kuriate knygą, tai ko gero tai nesudarytų problemų, bet kuriuo atveju mes tikimės, kad na, normali darbo savaitė, kas yra bent jau 40 valandų per savaitę, bus skiriama būtent kur Lietuvai veikloms. Ir kitas klausimas iš tų, kurie dar yra užduoti, tai ar pilnu etatu įdarbinami, tai jo, matau, kad Marta, net neklausimas čia Martos jau pastebėjimas, kad taip visi įdarbinami pilnu etatu. Tai tiek, o dar einant prie kito klausimo, kuris dažniausiai yra užduodamas kandidatui programą ar besidominčių galimybę būti programoje, yra kaip parenkami projektai. Ar galiu dirbti su savo tema ir iš kitos pusės dažnai būna užduodama, ar būtinai turiu turėti savo idėją, nes aš gal tiek daug turiu idėjų, kad negaliu pasirinkti vienos. Tai jeigu šnekant labai paprastai procesą, mes labai atidžiai klausomės, ką kandidatai nori pasakyti ir kur jiems skauda dėl Lietuvos dar atrankos metu. Tai tie, kurie patenka į programą, būna praėję, būna atsiuntę mums visus dokumentus ar nereikalingus, būna praėję pirmąjį pokalbį, būna praėję antrąjį pokalbį, per kuriuos mes labiau pažįstame ir suprantame, kokiomis temomis domisi dalyviai. Atsižvelgdami į tas temas, mes prieš rugsėjo mėnesį, tai yra prieš startą programoje, žmonės, dalyvius, kuriuos atsirenkame, sugrupuojame į nedidelės grupelės. Dažniausiai tai yra po du, kartais tai būna po tris, kartais net keturi dalyviai ir nukreipiame į kažkurią vieną instituciją, su kuria susitarėme, kad būtent toje temoje, kurioje turėjo profesinės patirties galbūt ar studijų, ar išsilavinimo žinių kažkokių teorinių, ar susidomėjimas tas rytimi yra ir norėtų dirbti dalyviai. Tai pavyzdžiui, yra dalyviai, viena galbūt baigusi fizikos mokslus, bet sako, aš labai norėčiau su švietimo rytimi dirbti, kitas teisininkas irgi labai domisi švietimo rytimi. Tai mes kalbame su švietimo ir mokslo ir sporto ministerija ir sakom, turim du puikius žmonės, kurie nori spręsti problemą švietimo sektoriuje ir gal galima susiaurinti problemą. Ir sakom, susisiaurinam, tarkim, iki aukštojo mokslo. Ir tuomet dalyviai atvykę jau į Lietuvą, ar jeigu jau yra Lietuvoje, tai pradėję darbus programoje nuo rugsėjo mėnesio, keliauja jau į tą instituciją ir jau patys tada gilinasi detaliau ir bando susisiaurinti problemą ir jau patys dėliotis projekto planą. Ir čia norėčiau paprašyti papildyti mane Matą, kuris į programą atėjo su savo idėja ir šiek tiek kitoks kelias jo buvo. Matai? Sveiki visi, Matas Mačiulaitis, kur Lietuvai šešta karta. Tai taip, aš čia klausau Gilos ir jau galvoju, kad man reikės turbūt paplanuoti, nes mano situacija buvo gal kiek kitokia. Tai yra tuo pačiu labai gražu, kad ji parodo, jog šita programa iš tikrųjų yra pakankamai lanksti prisitaikyti prie kiekvieno iš jūsų asmenybės, šiek tiek galbūt lūkesčių ir žinoma prie jūsų galimybių bei kompetencijos. Žinoma, savo idėją visą laiką turėti gerai gyvenimą, gerai turėti idėją ir einant į Kurk Lietuvai programą. Kartais galbūt sunku ją išsirinkti arba apskritai nematote, kur būtumėt pats geriausias ar geriausia darbe viešajame sektoriuje. Gaunu aš tokių klausimų iš potencialių šios programos dalyvių kandidatų, tai galiu tik papasakoti, kaip buvo man. Aš stebėjau viešąjį sektorių kiekvieną dieną ir tikrai mačiau, ir kiekvienas iš jūsų net nebijojo, kad galite matyti, tam tikras vietas, kurios jūs labiausiai arba tai erzina, arba priverčia galbūt vėliau nueiti miegoti, nes tiesiog negalite paleisti iš tų aktualijų viešojoje erdvėje. Tikrai norite
ir galite prisidėti prie jų taisymo. Todėl ši programa būtent tam ir skirta. Aš dirbau advokatų kontoroje prieš prisijungdamas prie Kurk Lietuvos, tačiau man visą laiką labai rūpėjo, kaip vystosi mūsų šalyje vertybinių popierių birža, Nasdaq Vilnius. Jaučiau ir žinojau, kad ji nėra pakankamai likvidi, kad nėra pakankamai įmonių joje ir labai norėjau šitą problemą spręsti, tačiau prieš ateidamas į Kurk Lietuvai tokios galimybės neturėjau. Todėl labai apsidžiaugiau, kai jau pirmajame turbūt pokalbėje su Kurk Lietuvai vadovė, nes tuo metu buvo Agila ir Monika. Mano šitą iniciatyvą jos pažiūrėjo labai entuziastingai ir mačiau, kad greičiausiai netrukus jau pradėsime šią problemą spręsti. Dėl to praėjus jau keliams metams, dabar man labai smagu stebėti, kaip viena didžiausių valstybinių įmonių Ignitis grupė ruošiasi pirminiam viešajam akcijų siūlymui, kuris ir turėtų padėti išjudinti, sukurti tą snowball efektą vertybinių popierių biržoje Lietuvoje. Prie šių klausimų taip pat galėjau dirbti ir aš, būdamas Kurk Lietuvai dalyviu. Tai ši programa tikrai atvėrė daug durų ir galimybių. Na, o antroji idėja iš tikrųjų pas mane atėjo pati savaime, bet dirbdamas finansų ministerijoje kaip ir Lietuvai projektų vadovas su pirmąja tema, jau turbūt viduryje jos buvau pakviestas vieno departamento direktoriaus ir paprašytas pasigilinti į naują tuo metu labai karštą temą virtualių vertybinių popierių siūlymus, tar kitaip vadinamas ICO. Ir net nereikėjo svarstyti daug, su ko čia dabar toliau man dirbti. Tiesiog ta tema atėjo pas mane savaime, nes kai kažkurioje vietoje pradedi gilintis, tai tų spresnų ir tobulintų dalykų viešajame sektoriuje pamatai tikrai ne vieną ir visi jie laukia tavęs, kad padėtum juos tobulinti. Na, o daugiau apie kasdienybę, Kurk Lietuvai programoje, turbūt papasakos Ieva ir pastalins, kokie darbai jūs laukite tenais. Ačiū, Matai. Tikrai įdomu išgirsti, kad ne visos istorijos ir ne visi projektai gimsta vienodai, kad kai kurias idėjas atsineša kandidatai patys, kai kurios pasiūlomos yra institucijų ir panašiai. Tai kaipgi atrodo ta Kurk Lietuvai dalyvio kasdienybė? Turbūt raktinis žodis, kad jinai yra tikrai įdomi. Nei vienas dalyvis ir nei vienas projektas negimė užsidarius tarp keturių sienų kažkokioje ministerijoje ar kažkurioje savivaldybėje ar kitoje institucijoje. Visi projektai yra įgyvendinami pagal bazinius projektų valdymo principus, pradedant nuo problemos išgryninimo, projekto plano susidėliojimo, kokie bus tarpiniai rezultatai, kokie bus galutiniai rezultatai, kaip bus užtikrinamas projekto testinumas, kad po 6 mėnesių atnešti rezultatai nenugultų į stalčių ir būtų toliau tesiami tos atitinkamos institucijos ar kitų suinteresuotų šalių. Tai iš esmės projekto vadovo ir Kurk Lietuvai dalyvio darbas reikalauja labai gerų projekto valdymo įgūdžių. Dėl to mes pačioje įdarbinimo pradžioje rugsėjo mėnesį organizuojame labai intensyvius mokymus visiems programos dalyviams, kad visi pradėtų turėdami vienodas žinias. Ir pirmosios 2 savaitės yra skirtos tiek mano minėtų projekto valdymo įgūdžių lavinimui, tiek gilesniam susipažinimui su taip, tuo, kaip veikia teisėkūra Lietuvoje, kaip veikia pats viešasis sektorius, koks yra strateginis planavimas, kokios yra šiuo metu aktualios strateginės reformos įgyvendinamos, kaip vyksta suinteresuotų šalių valdymas, galų gale, kaip nuo ko pradėti, kai norima pakeisti teisės aktą, ar kaip geriau įtikinti savo projektu, kad juo tikėtų suinteresuotų šalių. Žodžiu, nuo suinteresuotų šalių valdymo iki projektų valdymo, iki viešojo kalbėjimo mokymai apima įvairiausius įgūdžius ir kasdieniam darbui itin reikalingas savybės. Po to, kai mokymai baigėsi, kiekvienas dalyvis ar kiekviena pora ar grupė įgyvendinanti projektą vis kitoje institucijoje iškeliauja į tą instituciją
ir pradeda jau rinkti esamos situacijos analizę, gilintis, kas dabar toje temoje skauda, kas yra aktualu, kokios kylančios problemos, kokie faktai, statistika, susitinka su įvairiausiomis suinteresuotomis šalimis, kurios yra ne tik viešojo sektoriaus, bet ir privataus sektoriaus atstovai, nevyriausybinio sektoriaus, akademijos, iš akademinio sektoriaus atstovai, galų gale tai gali būti ir apklausiami piliečiai tiesiog Lietuvos tam, kad tarkime išsiaiškintų, kaip mūsų turėtas praėjusios kartos projektas patyčių dėžutė darė apklausas mokyklose tam, kad išsiaiškintų, koksgi yra patyčių lygmuo, ar ne, ar daug, ar paplitusios labai yra patyčios mokyklose. Tai yra naudojami įvairiausi metodai toms konsultacijoms su suinteresuotomis šalimis, dėl to projektų vadovai, kur Lietuvai dalyviai yra ir kaip ir dialogo facilitatoriai dažnu atveju, ir analitikai, kurie turi gilintis ir į skaičius, ir į statistiką, ir į duomenis, ir tuo pačiu konsultantai, kurie konsultuoja ir atneša produktą ne tik tai institucijai, kurioje įgyventinamas projektas, bet ir atneša didžiulę naudą ir kitoms suinteresuotoms šalims, kurioms skauda ta problema ir kurioms rūpi ta problema. Tai galbūt dar Judita norėtų iš realaus gyvenimo dabartinio, ką veikia šiuo metu pridėti, kaip vyksta jos darbas, net ir karantino metu ir ne tik. Taip, tai gal vienas iš dalykų, ko Ieva dar nepaminėjo, tai yra tai, kad be to, kad esam savo projekto vadovai, dar esam ir savo projekto ambasadoriai. Tai, ką mums būtina daryti viso projekto metu, kad įtrauktume visas įmanomas suinteresuotas šalis, visus žmonės, kuriems projektas gali rūpėti, tai yra būtent vykdoma projekto komunikacija. Tai be to, kad esame projektų vadovai ir planuojame, kaip užtikrinti testinumą, gilinamės į teisės aktus ir bandome spręsti problemą, tuo pačiu ir labai intensyviai komunikuojame. Ir galbūt tai, ką jau ir minėjo Ieva, tai yra visokios analizės, kurias darome būtent tam, kad projektas būtų pagrįstas faktais, o ne mūsų tiesiog išgalvotos problemos sprendimas. Tai iš tikrųjų vyksta labai labai daug gilinimosi į tai ir tokio tapimo tos srities ekspertų būtent per pakankamai trumpą laiką. Tai iš tikrųjų po kelių mėnesių darbo su tema jau pasijauti taip, lyg žinotum apie tai kokių bent gerų 10 metų informaciją. Tai taip, tai čia galbūt toks dar dalykas, kas nebuvo paminėta. Ar dar kas nors norėtų prisidėti ir paminėti kažką apie būtent. Gerai, tai tada galime keliauti toliau prie kito klausimo. Tai kaip vertinami dalyviai būtent projektuose ir kaip vertinami rezultatai? Tai čia duodam pasisakyti Agilai. Tai mūsų dažnai klausia apie mūsų KPI-sus, tiek pačios programos, tiek dalyvių. Tai iš programos pusės mums yra labai svarbu, kiek žmonių sugrįžta, kiek jų lieka Lietuvoje, kiek jų lieka viešajame sektorėje. Mes skaičiuojam, kiek padarom projektų, kiek jų pasiekia tuos tikslus, kurie yra numatyti, kiek užtikrinamas testinumas ir panašiai. Tai kai kalbam apie pačių dalyvių vertinimą, yra du svarbus momentai, ką turėtų suprasti ir kandidatai, ir dalyviai dalyvaujantis programoje, kad jūs formaliai turėsite mus, tarkim, kaip programos koordinatorius, tai yra du žmonės esantis programoje, kurie fiziškai sėdi Investuok Lietuvoje. Jūsų darbo vieta bus kažkuri ministerijai pavaldi įstaiga ar savivaldybė ir panašiai. Tad mes su jumis nesimatysime kiekvieną dieną ir be mūsų jūs dar turėsite kitus žmonės, su kuriais dirbsite. Tai mes ir projektų savininkai tose institucijose, tai gali būti tarkim ministras, viceministras, departamento direktorius, ministro patarėjas, kancleris ar dar kažkas, kurie vertinsim, kaip jums pasisekė pasiekti savo projekto plane numatytų rezultatų.
Kaip jau minėjau prieš tai, jūsų projekto planas bus ne tai, ką mes jums uždėsime ant galvos, bet tai bus atsakomybė, kurią patys savo užsidėsite ant pečių. Tai patys su savo projekto kolegomis, jeigu darysite projektą dviese, trys ar keturiese, susidarysite planą, kur nusimatysite timeline, tam tikras gairias, angliškai milestones, kurių planuosite pasiekti. Tai mums tiek koordinatoriams, tiek jūsų projektų savininkams institucijose bus svarbu, kad jūs tuos rezultatus ir pasiektumėte, kuriuos būsite užsibrėžę. Ir kad juos ne šiaip pasiektumėte, bet kokybiškai atliktumėte darbą, nes už jūsų stovi ir visi Kurk Lietuvai alumniai ir visi būsimi dalyviai, tai norisi, kad tą vardą neštumėt garbingai, ar ne? Ir tiek ir institucija, kuri priėmė jūs į savo namus ir kad galėtumėte padėti jiems pasiekti kažkokių rezultatų. Tai projekto savininkas institucijoje ir mes esam tie, kurie stebime jūsų milestones ir tikimės, kad jie atlikti kokybiškai laiku ir taip, kaip ir buvo sutarta. Tai vyksta periodiniai susitikimai su visa komanda, tai mažų mažiausiai su visa komanda susitinkame per mokymus, susitikimus, konferencijas, renginius ir bent jau kartą per mėnesį tokiem formalesniem susitikimam aptarti, kaip kam sekasi. Dabar karantino sąlygose susitikinėjom su visa komanda kartą per savaitę virtualiai. Ir be to mes taip pat vertiname ir dalyvių asmeninį augimą. Tai apie tai gal galėtų Judita daugiau papasakoti. Taip, tai kaip jau minėjau, šalia tų dalyvavimo šioje programoje pliusų, būtent asmeninis tobulėjimas matyt yra vienas didžiausių šuolių, kurį tikrai pamatys kiekvienas dalyvis būtent dalyvavimo programoje metu. Tai iš tikrųjų tiek pirmo projekto, tiek antro projekto metu vyksta grįžtamojo ryšio susitikimai su būtent koordinatoriais, kur iš tikrųjų yra skiriamas laikas tam, kad pasižiūrėti ne tik į tai, kaip vyksta visas formalus darbas, kaip vyksta projekto procesas, bet ir kaip auga žmogus, kuris vykdo tą projektą. Tai aš iš asmeninės patirties galiu pasakyti, kad tai yra tikrai labai naudinga ir priverčia save stebėti 360 laipsnių kampu. Ir matai tiek tas vietas, kurių galbūt nepastebėjai kaip savo stipriųjų vietų, tiek turi progą ūktelti ten, kur tikrai matai, jog galėtum pasistengti dar labiau. Ir būtent dar be to vyksta būtent projekto vertinimas ir projekto, kaip čia, bandymas padaryti projektą kuo geresniu ir kuo tikslingesniu. Tai turime tokią patarėjų tarybą, kuri mums padeda būtent sukonkretinti tą problemą, kurią sprendžiame, nes šią tarybą sudaro įvairių sričių ekspertai, kurie pasiklauso ir įsigilina į tai, prie kokių projektų mes ruošiamės dirbti ir kokių rezultatų ruošiamės pasiekti. Jie įvertina tai iš savo ekspertinės patirties, iš savo žinių pusės ir taip mums padeda dar kartą pergalvoti, ar einame gera linkme. Na, o be to, tai dar kiekvieną savaitę turime tokius, čia galbūt tiems žmonėms, kurie labiau mėgsta planuoti ir labai mėgsta išsibraukinėti darbus iš savo sąrašų, tai kiekvieną savaitę siunčiame tiek koordinatoriams, tiek komandos dalyviam, komandos draugams tokius apdeitus apie tai, ką nuveikėme per praeitą savaitę. Tai iš tikrųjų tai padeda mums sekti ir tą progresą, kur nueiname su projektu, tiek žinoti, ką dar reikia padaryti, tiek laiku įvertinti, jeigu reikia kreiptis pagalbos. Tai galbūt tiek iš būtent tos vertinimo pusės. Aš tuomet norėčiau perimti mikrofoną, nes atėjo laikas pakalbėti apie tolimesnio įsidarbinimo galimybės po Kurk Lietuvos ir atsakyti į klausimą, ar Kurk Lietuva yra tramplinas tolimesnėje karjeroje. Tai Kurk Lietuvai programa yra labai daug kas, atveria labai daug kelių, bet žinoma, kaip minėjom, tai yra didžiulis tramplinas tolimesnėje karjerai Lietuvoje ir ne tik, prie ko taip pat prieisime. Mano pavyzdys, aš jau turėjau neblogai besivystančią karjerą, tačiau taip pat labai norėjau prisidėti prie viešojo sektoriaus iššūkių ir tai pavyko man padaryti Kurk Lietuvai
projekto metu. Kas labai yra įdomu, atėjo šie, kad labai greitai akceleruoji save į C-level sprendimų priėmimo lygį, nuo kurio iš pradžių gali šiek tiek nesusitikti galva. Tai reiškia, kad dalyvausiu susitikimuose, spręsdamas ar spręsdamas svarbius klausimus kartu su ministrais, viceministrais, įvairių viešo sektoriaus institucijų vadovais ir kitais labai kompetitingais asmenimis taip pat. Greičiausiai teks bendradarbiauti ir ieškoti sąsajų tarp viešojo sektoriaus ir privataus sektoriaus, bandyti padėti tik vienai, tik kitai pusiai susikalbėti ir kartu pasiekti geriausius rezultatus. Kaip minėjau, aš turėjau garbės visus metus dirbti finansų ministerijoje. Įvairiausių buvo susitikimų, pavyzdžiui, su ministru teko dalyvauti oficialioje delegacijoje, kai priėmėme Kinijos reprezentaciją ir kalbėjome apie fintecho, blockchaino ir ICO strategiją Lietuvoje ir Kinijoje. Tai matyt, per kelis mėnesius pasiekti tiek daug, pamatyti tiek daug kitoje vietoje būtų sudėtinga, o kur Lietuva iš tikrųjų tokias galimybes atveria. Teks bendrauti, kaip minėjau, tiek su viešojo, tiek su privataus sektoriaus vadovais, atstovais, kompetentingais asmenimis. O tai, ką duoda be to, kad padeda įgyvendinti kur Lietuvai projektą, tai duoda jūsų matomumą, žinomumą. Ir jeigu jūsų projekto rezultatai taip pat prisideda prie jūsų įvaizdžio kūrimo, sakykime, be to, kad žino, padeda viešajam sektoriui spręsti savo iššūkius, tai jūs tikrai atsimins ir pasibaigus vienu metu kur Lietuvai estafetei. Dažnai būna, kad pirmieji pasiūlymai galbūt persvarstyti savo karjeros kelią ateina gerokai greičiau, negu pasibaigia kur Lietuvai metai. Tad labai skatinčiau visus garbingai užbaigti šią estafetę, užbaigti visus darbus iš pradžių su kur Lietuvai komanda. O tie pasiūlymai tikrai ateis pas jūs ir vėliau ir palauks tie, kurie atėjo anksčiau. Mano pavyzdys rodo, kad pavyko iš tikrųjų išmėgsti labai baudžius santykius, kuriuos palaikau ir dabar su institucijų, kurios buvo aktualios mano projektų metu vadovais ir ekspertais. Po kur Lietuvai iš tikrųjų turėjau unikalią galimybę rinktis tarp pozicijų, kurias siūlė tiek progresyviausios matyti Lietuvoje viešojo sektoriaus institucijos, tiek didžiosios advokatų kontoros šalyje, tiek ir privatus verslas. Kadangi viešajame sektoriuje jau pabuvau, pamačiau, kaip tas veikia, advokatų kontoros dirbau prieš tai, tad buvo labai įdomu sužinoti, na, o su kokiamis problemomis susiduria verslas Lietuvoje. Dėl to pasirinkau ir įsidarbinau kaip teisininkas vienoje sėkmingiausių technologinių įmonių Lietuvoje, Tusonete. Bet jeigu nesidomėte, tai labai skatinu pasidomėti, kaip lietuviai šiuo metu užkariauja technologijų pasaulį ir kuria sėkmingus vienaragius. Tai šiek tiek apie mano karjeros trampliną ir aš labai džiaugiuosi galėdama šiandien atstovauti alumnus ir netgi šiek tiek turiu pasikuklinti, nes toli gražu nesu pats įspūdingiausias kol kas, sakykime, to karjeros šuolio pavyzdys, nes tarp kitų gerbtinų ir paminėtinų alumnų turime tokius, kurie šiuo metu dirba ir Europos komisijos nariais, ir Google atstovais, ir atstovais OECD organizacijoje. Taip pat turime viceministrus, turime patarėjus, padedančius dirbti ministrui pirmininkui. Tad karjeros galimybės iš tikrųjų yra neribotos ir svaiginančios. Tad nepraleiskite šanso ir pasinaudokite jomis. O kaip tai padaryti, tai viskas prasideda nuo sėkmingo projekto kur Lietuvai programoje, apie kuriuos daugiau papasakos Ieva Ragila. Ačiū, Matai, tikriausiai geresnės reklamos tai galėtume tikėtis iš alumnų, paminint taip gražiai ir savo patirtis ir kitų. Tai be Mato minėtų jo darytų projektų, kaip jau Agila minėjo, iš viso jau įgyvendinta virš 200 įvairiausių projektų. Ką svarbu pabrėžti ir kam dažnai kyla, koks klausimas dažnai kyla kandidatams, ar aš galiu būti aktualus savo kompetencijomis. Tai tikrai taip, nes viešajame sektoriuje
absoliučiai visos kompetencijos yra reikalingos ir visų sričių ekspertai yra reikalingi, nuo kultūros iki finansų, nuo žemės ūkio iki švietimo. Iki šiol per šios 8 programos gyvavimo metus įgyvendinti projektai jau absoliučiai visose 14 egzistuojančių Lietuvos ministerijų ir daugybė kitų joms pavaldžių institucijų ir savivaldos lygmenių esančių viešojo sektoriaus institucijų, tai savivaldybių administracijos, regioninės plėtros agentūros ir panašiai. Tai tikrai, kaip kažkada yra minėjęs ministras pirmininkas, nėra problemos Lietuvoje ar nėra srities Lietuvoje, kurios nereiktų gerinti ir tobulinti. Tai jūsų turimos žinios ir kompetencijos tikrai gali būti naudingos, net jei nesate, kaip matas, tarkime, ICO, IPO ekspertai finansų srityje ar teisininkai, galbūt esate žemės ūkio srities ekspertai, kaip tobulinti, žalinti, atsisakyti pesticidų, tarkime, Lietuvoje, ar ne, ir gerinti žemės ūkį. Tai irgi yra reikalinga. Tai paminint vos keletą pavyzdžių iš jau darytų kur Lietuvai projektų, kurie yra na, tokie galbūt geriau žinomi ir labiau žmogiškiau suprantami, tai žinoma, pirmiausia yra taromatų sistema, kuri įdiegta Lietuvoje, gražinti vertą. Tai irgi buvo pradėtas vystyti projektas aplinkos ministerijoje kur Lietuvai dalyvių. Iš prieš 4 daryto pirmojo projekto sveikatos apsaugos ministerijoje buvo sukurta kaip šalutinis produktas, kaip šalutinis rezultatas projekto buvo sukurta emocinės savipagalbos programėlė pagalba sau, kuri iki šiol veikia ir turi 1000 vartotojų. Iš nesenesnių, na, iš praėjusių metų projektų galime paminėti sukurtas net 2 laboratorijas, GovTech laboratorija ir Policy Lab, politikos laboratorija, kurios sėkmingai toliau veikia, GovTech labas veikia Mitoje, Policy Labas veikia buvusioje Mostoje, dabar vadinamoje Stratoje. Taip pat patyčių dėžutė, mano jau minėta, kur yra anoniminio pranešimo apie patyčias mokyklos bendruomenėje programėlė kartu su platforma Reaguok LT, kur mokytojai ir visa mokyklos bendruomenė gali kelti savo kompetencijas, kaip kovoti su patyčiomis mokyklose, kaip reaguoti į jas ir kokia turėtų būti prevencija. Na, o apie šiandien daromus projektus galbūt daugiau papasakos Judita, kokį jau pirmąjį projektą baigė įgyvendinti per 6 mėnesius ir kokį dabar pradeda antrąjį projektą įgyvendinti. Taip, tai Ieva paminėjo jau daug tikrai įspūdingų projektų, kurie net ir man ateinant ir prisijungiant prie Kurk Lietuvai paliko didžiulį įspūdį ir kartais net atrodo tokie per dideli man kaip žmogui, bet tuo pačiu, tai kaip jau minėjom ir anksčiau, kad tai yra tikrai, šita programa tikrai leidžia užaugti ir netgi pamatyti savo galimybes toliau, nei jos matėsi prieš tai. Tai pati pirmosius pusę metų su Kurk Lietuvai dirbau savo visiškai nepažįstamoje temoje su skaitmeniniu įgūdžių lavinimu būtent viešajame sektoriuje. Tai tarp valstybės tarnautojų ir viešojo sektoriaus darbuotojų. Pati, kadangi atėjau iš švietimo ir socialinių mokslų pusės, tai vienintelis dalykas, ką supratau, tai kad įgūdžiai yra svarbu ir tada tiesiog leidausi gilintis būtent į šią problematiką, kuri susijusi su skaitmeniniais įgūdžiais. Tai susijungėme į 3 žmonių komandą ir kartu kūrėme Digital Lithuania Academy, tokią platformą, kuri leistų visiems viešojo sektoriaus darbuotojams, nepaliekant darbo vietos arba patogios sofos, tobulinti savo skaitmeninius įgūdžius. Ir mūsų projektas apėmė tokius dalykus nuo esamos situacijos įvertinimo ir pažvelgimo į tai, kokiegi tie skaitmeniniai įgūdžiai būtent yra tarp valstybės tarnautojų, kadangi prieš mus tokių tyrimų net nebuvo atlikta, atlikome apklausą ir įvertinome, kokius įgūdžius norėtų tobulinti ir ar tokias galimybes turi būtent ministerijų darbuotojai. Ir įvertinę tai, bei išsianalizavę ir gerasis užsienio praktikas, sukūrėme prototipą,
tokios platformos, kurią galėtų naudotis visi valstybės tarnautojai. Ir kadangi Kurk Lietuvai dalyviai labai glaudžiai bendrauja ne tik tai savo kartos tarpe, bet ir su prieš tai vykusių projektų vadovais, su alumniais, tai mes savo jėgą sujungėme su GovTech laboratorija ir dabar dalį Digital Lithuania Academy veiklų perduosime būtent jiems. Na, o šį pusmetį tęsiu įgūdžių temą ir su kolega darbuosimės STEAM srityje. STEAM tai yra mokslo, technologijų, matematikos, inžinerijos ir menų toks rinkinys, kuris yra labai populiarus šiuo metu pasaulyje, o Lietuvoje steigėsi STEAM centrai. Jiems pamatėme, jog reikia pagalbos randant partnerius, tai su kolega būtent tuo ir užsiimsime šį pusmetį, bandysime sukurti modelį, kaip šiems centrams geriausiai bendradarbiauti. Ir žinau, kad Matas taip pat gali pasidalinti savo patirtimi ir savo projektais, tai perduodu žodį jam. Taip, projektai buvo labai įdomus ir pilni iššūkių. Šiek tiek jau minėjau, kad dirbo finansų ministerijoje ir pirmasis buvo susijęs su vertybinių popierių platinimu Nasdaq Vilniaus biržoje, kurioje jau mačiau problemą, kurią turime šiandieną, jog ši rinka nėra pakankamai gili, kad ją kaip investuotojai ateitų stambų žaidėjai. Dideli laivai į seklų uostą neįplaukė, todėl šitą uostą mums reikėjo gilinti. Su tuo ir dirbau. Gilinti uostą vaikščiojau į Seimą ir vyriausybę, į bankus, dirbau su Europos rekonstrukcijos ir plėtros banku, kuris stengiasi visą mūsų regioną vystyti finansų prasme. Ir minėjau ir kviečiu sustebėti, jog labai tikiuosi artėjimą prie didžiausio Baltijos šalyse vertybinių popierių siūlymo, kurį turėtų atlikti, jeigu viskas bus gerai, Ignitis grupė. Tai prie šitokių iššūkių man teko prisidėti, prie tokių projektų dirbti ir aš tikrai juos prisiminsiu visą gyvenimą. Antrasis buvo labai taip pat įdomus, dirbau Kurk Lietuvai metu, kai būmino ICO sektorius, jeigu atsimenate, apie 500 milijonų buvo surinkta įmonių iš Lietuvos ir pagal šitus rodiklius lenkime, ypač per capita paėmus ir JAF, ir Kinija, ir ką tik tai nori. Buvome visiški lyderiai, bet susidūrėme su problema ir iššūkiu viešajame sektorijoje, kad niekas nelabai tiksliai žinojo, o tai kaip tos ICO reikia leisti ir kokias taisyklės, kokius reikalavimus šitiem projektam taikyti. Todėl ad hoc būdu labai greitai reikėjo suburti ekspertų komandą, kurios dalimi turėjau garbės būti ir aš, dažnai atstovauti finansų ministeriją. Šituose projektuose, kuriame dirbom kartu su mokesčių inspekcija, su audito tarnyba, su Lietuvos banku, su privataus sektoriaus atstovais ir labai greitai, bet tikiuosi taip pat ir kokybiškai, parengėme ICO gairės, kurios turėjo bent jau kažkiek užvesti ant kelio, kadangi teisės aktų priimti taip greitai nebuvo įmanoma, tai šios gairės turėjo užvesti ant kelio projektus, kad jie geriau atitiktų teisinę bazę. Na, o šiaip žmogiškųjų tokių iššūkių tikrai netrūksta programos metu. Tai tenka bendrauti su, kaip jau minėjau, labai didelio kalibro aukštos kvalifikacijos ekspertais, prieš kurios kartais gali pradėti pirkti kojos, tai man teko tai pereiti. Manau, kad čia bendražmogiška, ne vienam iš jūsų taip pat jau arba teko, arba dar teks. Bet, kaip sakoma, kas jūsų nenužudotas priverčia būti stipresniais. Aišku, šitą frazę nesivadovaukime koronaviruso metu, bet karjeros prasmėje manau, kad jis puikiai veikia. Ir kuo toliau, tuo lengviau yra ne tik bendrauti su įvairiais sprendimų priėmėjais, bet ir bandyti jiems geriau paaiškinti ir galbūt švelniai įteikti, įrodyti savo nuomonės teisingumą. Ir jeigu tai pavyks, tai projektus, dėl kurio jūs dirbate ir kurio tikite, galės išvysti dieno šviesą ir galų gale padėti Lietuvai tapti stipresnei. Tai vienas iš tokių iššūkių, tai iš tikrųjų bendravimas. Tiek vienas prieš vieną, tiek vėliau ir prieš dideles auditorijas.
Teks, tikrai teks pristatyti, jeigu būsite atrinkti šią programą, ko jums labai linkiu, teks pristatyti savo darbus ir prieš vyriausybės komandą, ir galbūt prieš Seimo atstovus, ir prieš kitų institucijų bei privataus verslo atstovus. Atsakinėti į keblius klausimus, apie kuriuos galbūt jūs net nepagalvojate, kad apskritai tai toksai gali kilti, arba neturėjote laiko, nes laiko iš tikrųjų neturėsite daug, turėsite padaryti daug per nedaug laiko. Tad tikrai gali įvairių iškilti situacijų, todėl reikės tiek pasikliauti savo žiniomis, kurias turėjote prieš tai, tiek tas, kurias įgysite programos metu. Na ir apskritai apsukrumu ir išmoksite, kaip į klausimus, kurie yra galbūt neaktualūs arba į kurios neturite atsakymo, neatsakyti, bet atsakant, pateikit atsakymą. Tai tokių įvairių tips and tricksų tikrai kur Lietuvoje komanda su vadovėmis prieš akėjus išmokys. Tai šitos buvo vienas esinių baimių, iššūkių. Na ir žinoma, viešajam sektoriuje tikrai matyt ne visi turėjome garbės dirbti. Ir pirmomis dienomis jisai bent jau man tai pasirodė pakankamai klaidus. Mes atėję iš privataus sektoriaus ar iš aukštojo mokslo institucijų dažnai nežinome pavadinių srovių viešajame sektoriuje, o jos, pripažinkime, egzistuoja. Nežinome sprendimų priėmėjų motivacijų, nežinome jų kompetencijų, nežinome dažnai, kaip mums greičiausiai pasiekti tikslą, link kurio einame. Tai vėlgi, gerai, kad turime Agilą, Jevą, lygtai turėsime ir Moniką. Taip pat turime vienas kitą, turime labai gausų alumnų tinklą, turime dalyvius programos, kurie pradės, kurie dirba dabar, kurie dirbs su jumis nuo rugsėjo. Galime tikrai, ir net ne tik, kad galime, bet privalome kreiptis vienas į kitą, nes vienam surinkti didžiulį informaciją, kurio reikia surinkti projekto metu, yra turbūt net neįmanoma. O tinklas yra iš tikrųjų labai turtingas, tad labai drąsiai turėsite eiti, klausti, ieškoti atsakymo, mėgsti ryšius su įvairios sprendimų prieimėjais, su alumnų tinklu. Ir išmokti naviguoti viešojo sektoriaus vandenyse. Gal kas dar papildysite, kokiais iššūkiais susiduria projektų vadovai, kur Lietuvai? Taip, tai aš irgi trumpai prisidėsiu prie to, kad iššūkių tikrai bus, tačiau tai būtent ir leidžia mums augti. Todėl noriu tik pasakyti, kad galbūt tiems, kurie grįžta į Lietuvą, tiesiai iš užsienio ir prisijungia prie programos dalyvių, gali būti sunkus pats grįžimo faktorius. Nes iš tikrųjų aš pati, kai grįžau po, kaip jau minėjau, gal 6 metų užsienyje, reikėjo ne tik priprasti prie naujo darbo, prie naujų kolegų, prie naujo gyvenimo ritmo, bet ir prie naujos kultūros, kuri iš tikrųjų per atostogas atrodo vienai, po kai grįžti gyventi, galbūt gali atrodyti visiškai kitaip. Tai iš tikrųjų nebijokite, nes tikriausiai būsite ne vieni, kurie grįžote būtent su programa. Tam yra kolegos, kurie tikrai gali pasidalinti ir savo patirtimi ir visokiais tips and tricks, kaip būti nauju lietuviu, naujoje Lietuvoje, grįžtant po tam tikro laiko užsienyje. Ir Matas jau šiek tiek palietė šitą temą, kad iš tikrųjų reikės bendrauti su daugeliu žmonių, suvaldyti jų lūkesčius, savo lūkesčius. Ir kadangi, kai pradedame programą, esame suburti dažniausiai į komandas ir dirbame su žmonėmis, kurių nepažįstame, tai gali kartais kelti irgi didelių iššūkių, tačiau vėlgi eigoje tikrai išmokstame bendrauti ir vieni su kitais ir kartais nors iš pradžių atrodo, kad galbūt su šituo kolega tai jau niekaip, laikui bėgant atrandame tikrai įdomių taškų, kuriuose galime tiek diskutuoti, tiek kartu priimti gerus sprendimus ir pasiekti puikių rezultatų. Na ir dar vienas dalykas, ką manau svarbu yra paminėti, kad vis tiek pradžioje motivacija yra tikrai aukštame taške ir galbūt mūsų lūkesčiai ateinant į programą yra
žymiai didesni negu, jiems, negu tie, kuriuos galima įgyvendinti. Tačiau man atrodo, kad tai irgi yra dalis mokymosi būtent programos metu, tai būtent suprasti, ko mes siekiame ir kiek mes galime pasiekti. Tai iš tikrųjų išmokstame vėlgi vertinti save. Tai tikrai manau, kad su visais iššūkiais galima susitvarkyti ir tik paantrinsiu man tai, kad matai, kad tai, kas mūsų nesužlugdo, tik padaro stipresniais. Tai iš tikrųjų su visais šiais iššūkiais galima susitvarkyti. Tai ačiū, Judita. Ir kitas dažnas klausimas, kurį mes ir turėjome šiandien užduotą ir kurį dažnai išgirstam iš kandidatų. Ar mes garantuojame darbo vietą? Tai atsakymas yra toks. Sutartimi, kurią jūs ateinate į programą, darbo sutartimi mes neįsipareigojame ir jokiais kitais būdais mes neįsipareigojame jums suteikti darbo vietos po tų 1 metų programoje. Bet aš asmeniškai galiu garantuoti, kad jeigu jūs dėsite visas pastangas ir dirbsite maksimaliai ir tuos lūkesčius, kuriuos mes turime, tuos lūkesčius, kuriuos jūs turite, sutelksite į tai, kad būtų pasiekti rezultatai, kad tų pokyčių, kurių jūs norite, jūs ir siektumėte, tai didžioji dalis dalyvių, būdami programoje, jau sulaukė darbo pasiūlymų. Tiek iš tų institucijų, kuriuose jie įgyvendina projektus, tiek iš savo kontaktų tinklo, kuris būriamas aplinkui. Jau prieš tai buvo mano kolegos minėję, kad mes, Kurk Lietuvai dalyviai, veikia kaip facilitatoriai. Tai reiškia, mes nesėdim užsidarę kažkur, dalyviai nesėdė užsidarę kažkur ministerijų koridoriuose, bet jie su labai daug suinteresuotų šalių bendrauja viso projekto metu. Jeigu mes sprendžiame problemą ar iššūkį, kuris kyla verslui, tai reiškia, mes nešnekėsim tik su ministerija ar keliomis ministerijomis, bet šnekėsim ir su verslu, ir su nevyriausybininkais. Jeigu sprendžiam pilietinės visuomenės klausimą, tai mes tikrai daugiausiai ir šnekėsim su pilietinė visuomenė, su regionų gyventojais, jeigu sprendžiam regionų klausimą. Tai jūsų kontaktų tinklas plečiasi kaip niekur kitur apskritai dirbant, ar viešajame, ar nevyriausybinėme, ar privačiame sektoriuje. Ir būtent tas kontaktų tinklas ir padeda jums šuolį tą daryti karjeros tramplinų po Kurk Lietuvai programos. Mums apsiklausus programos alumnius paaiškėjo, kad net 88% jų teigia, kad būtent programa Kurk Lietuvai ir padėjo jiem toliau siekti karjeros Lietuvoje arba už Lietuvos ribų, bet būtent tie kontaktai, kuriuos jie įgijo, tos žinios, kurios sustiprino profesinės žinios ir rezultatai, kurių pavyko pasiekti, jiems ir padėjo šuoliuoti toliau, kartais net nuspręsti pakeisti karjeros kryptį, kas irgi pakankamai dažnai nutinka. Tarkim, žmogus visą laiką svajojęs apie vadybinį ar ekonomisto darbą, pradėjo dirbti su psichikos sveikatos iššūkiais ir net ne vieną dalyvį turime, kuris rinkosi paskui keisti ir net papildomai studijuoti toje srityje, kad galėtų prisidėti prie šių problemų sprendimo Lietuvoje ar ne tik Lietuvoje. Tai gali tapti ir jūsų profesinio karjeros orientavimo keliu pas mus Lietuvoje. Tai gal mane dar galėtų papildyti, nežinau dabar kuris, Matas ar Judita. Matas. Aha, tai kaip ir teko jau užsiminti, tikrai nereikėtų ieškoti kažkokių tai formalių ant popierio užrašytų garantijų, kad turėsiu darbo po Kurk Lietuvai, nes taip jūs turėsite, kadangi pirmas dalykas egzistuoja minėta didžiulis Kurk Lietuvai alumnų tinklas, kurie užima jau dabar vadovaujančias pozicijas ir dažnai ieško arba jų kolegos ieško jaunų, perspektyvių, ambicingų užsienio patirtį įgijusių specialistų, kuriuos mielai priima savo komandas dirbti su didžiuliais ir svarbiais projektais. Taip pat per metus Kurk Lietuvai projektų vadovavimo jūs susitiksite su daugybe vadovų tiek privačiame, tiek viešajame sektoriuje, kuriuos net nebejoju, kad įtikinsite savo kompetenciją, žiniomis ir ryštų nuversti kalnus. Net nebejoju, kad jie jūs prisimins
ir net nepasibaigus programai jau pradės kontaktuoti, kad niekur neprapultumėte po Kurklieto programos. Todėl taip formalios garantijos matyti nėra ir nelabai gali būti, bet prisidėsiu prie tokios neformalios agilos garantijos. Aš taip pat norėčiau jums išreikšti, kad jeigu dėsite visas pastangas įgyvendinti Kurklietoj projektą, tai galimybės Lietuvoje vėliau laukia, Lietuvoje ir užsienyje, žinoma, laukia tikrai didelis. Taip, ir labai aktualus klausimas šių metų kandidatams, kurie galbūt dar svarsto ar dalyvauti ar aplikuoti, tai koksgi yra tas procesas, kaip tampama Kurklietuvai dalyviais. Kaip jau užsiminėme, šiuo metu vis dar vyksta paraiškų teikimo metas. Jis prasidėjo kovo 9 dieną ir paraiškos yra atviros pateikimui kurklt.lt svetainėje iki balandžio 12 dienos imtinai. Iki šio sekmadienio Velykų pirmos dienos vidurnakčio galite drąsiai pateikti savo paraiškas. Paraiškos forma yra itin paprasta, kaip ir praėjusiais metais, jūs tikrai nesugaišite daug laiko, jeigu turite savo CV paruoštą arba turite sutvarkytą LinkedIn'o profilį, tiesiog įdėsite savo LinkedIn'o nuorodą arba siūsite mums nurodytų elektroninių paštų CV ir parašysite trumpą motivaciją, kai kurias kitas savo detales ir to pakaks. Ir po paraiškos pateikimo laukia antrasis etapas, jeigu sėkmingai praeinate CV atranką, kviečiame jūsų pirmąjį pokalbį, kuris yra daugiau susipažinimo, geresnio jūsų supratimo apie kandidatą, kokios sritys yra dominančios, kodėlgi nusprendė dalyvauti Kurklietuvai programoje ir panašiai. Tai jau šiuo metu esame pradėję įgyvendinti pirmuosius interviu. Viskas, aišku, vyksta nuotoliniu būdu, nesvarbu, ar esate šiuo metu Lietuvoje ar užsienyje, kalbiname jūs per šitą pačią Teams programėlę, tai tikrai nėra jokių trikdžių tame, kad negalime susitikti gyvai. Na ir galiausiai, jeigu sėkmingai praeinate į galutinį etapą, tuomet antrojo interviu metu, kaip ir buvo vienas klausimas berods klausytojo užduotas, jums jau reikia atlikti praktinę užduotį. Apie praktinę užduotį mes detaliai informuojame jūsų nurodytų elektroninių paštų, kai kviečiame į galutinį interviu, bet iš esmės praktinė užduotis nereikalauja jokių kažkokių itin specifinių žinių. Jums tiesiog mes norime pamatyti, kas jums skauda ir kaip jūs spręstumėte tą skaudulį. Tai ką mes siūlome padaryti, tai pasirinkti kažkokią tai aktualią šiandienos Lietuvos programą, pasižiūrėjusi Lietuvos strateginius dokumentus, vyriausybės programos įgyvendinimo planą, strateginius pokyčius valstybės ir panašiai, ar galbūt Lietuva 2030 ar kitus strateginius dokumentus, ir išsirinkti jums skaudamą temą, skaudamą problemą ir paruošti trumpą pristatymą, kaipgi jūs spręstumėte per 6 mėnesius tą problemą ir kokį rezultatą po 6 mėnesių norėtumėte pasiekti. Tai šitas interviu jau trunka, aišku, kiek ilgiau, apie valandą, ir tikėtina, kad jie vėlgi vyks internetu nuotoliniu būdu. Tai jeigu sėkmingai praeinate visus šiuos 3 atrankos etapus, tikimės, kad visus interviu mes baigsime birželio viduryje, tai vadinasi, jau birželio viduryje jūs turėtumėte žinoti, ar patekote į programą. Tai reiškia, kad jūs dar turite keletą mėnesių vasaros, jeigu dar gyvenate užsienyje, susitvarkyti visus išvykimo dalykus, persikraustyti į Lietuvą gyventi. Ir darbai, kaip ir kasmet, jeigu nebus jokių force majeure ir ši dabartinė situacija jau bus pasibaigusi, darbai turėtų prasidėti rugsėjo pirmosiomis dienomis, pirmąją savaitę, kuomet jūs jau būsite įdarbintas 1 metų terminuotą darbo sutartimi. Tai taip trumpai apžvelgiant, kaip vyksta
visas procesas. Ir dar kartą norėčiau pabrėžti, ką jau Agila minėjo, kad pildant paraišką, kas dabar yra aktualiausia, CV tikrai galite pateikti anglų kalba, tame nėra jokios problemos. Motivacija, žinoma, galite rašyti ir angliškai, tačiau, kaip ir minėjo Agila, norime užtikrinti, kad jūs gebate kalbėti ir komunikuoti lietuviškai, nes tai visgi yra svarbu dirbant Lietuvos viešajame sektoriuje ir skaitant teisės aktus ar gilinantis į kitus dokumentus, kurie yra parašyti lietuvių kalba. Tai galbūt, Agila, dar norėtum papildyti ir pratesti, kokie yra kriterijai kandidatams esminiai. Tai ačiū Ieva, nuorodą į atrankos skiltį rasite klausimų šitame čete, live čete yra jau įdėta pasidalinta. Tiesiog galite eiti kurk lietuvai svetainę, kurklt.lt atrankos skiltį ir ten visa informacija yra. Esminiai kriterijai yra tokie. Mums reikia, kad jūs turėtumėte tarptautinės darbo arba studijų patirties. Tai gali būti, jūs gimite Amerikoje ir dabar grįžtate į Lietuvą. Jūs išvažiavote Erasmus ir jau esate Lietuva. Jūs šiuo metu dirbote Londono City'e, kur nors finansų makleriu. Visi variantai yra tinkami, užtikrinantis jūsų turimą tarptautinę patirtį. Jūsų studijos turi būti baigtos, jūs turite turėti bent jau bakalauro laipsnį universitetinio išsilavinimo. Ir jis gali būti įgytas Lietuvoje arba užsienyje. Reikia, kad jūs mokėtumėte lietuvių kalbą ir turėtumėte bent jau 1 metų darbo patirtį. Be abejo, kadangi kandidatų sulaukėme pernai metais, bent jau jų buvo gerokai per 200, šiais metais irgi mes labai tikimės panašaus skaičiaus, tai tie atrankos kriterijai savaime sukyla, nes kandidatuojančių patirtis yra labai įspūdingos. Šiuo metu, tarkim, tarp kandidatų matome, kad amžiaus vidurkis yra grubiai virš 30 šiek tiek su trupučiu, bet ką tai mums sako ir jų turima darbo patirtį. Tai didžioji dauguma jų turi didesnę nei 5 metų ar bent jau 3 metų darbo patirtį. Tai nėra programa tik tai praktikantam arba stažuotam, kaip kai kurie įsivaizduoja. Tai yra profesionalių įgūdžių reikalaujanti programa. Bet visi tie, kurie mūsų klauso ir šiuo metu tik tai baiginėja bakalaurą, jūs neturėtumėte įsigasti. Nes jeigu žiūrime į kurk Lietuvai dalyvius, į tuos, kuriuos mes atsirenkam, tai amžius gali sviruoti nuo vos perkopimo 20 metų iki gerokai per 30 metų ir amžiaus jokių ribų nėra. Mums visgi svarbiausia yra tie vadinami minkštieji kriterijai. Kaip aš visuomet mėgstu sakyti, svarbu jūsų degančios akis ir ryštas įgyvendinti pokytį. Būtent tai ir turėtumėte mums įrodyti savo pirmojo ir antrojo pokalbio metu. Tai mes labai tikimės, kad jūs mums parodysite, kad jums rūpi, kad Lietuvoje kažkas keistusi. Kad jums rūpi ir jūs pats dėsite pastangas į tai, kad tai pasikeistų. Kad racionaliai vertinate galimybės įgyvendinti tą pokytį viešajame sektoriuje ir drąsiai prisimsite atsakomybės už jį. Tai visa ta patirtis, kuri leis mums tuo patikėti ir ta motivacija, kurią degsite ir bus jūsų biletas sėkmingas į jūsų dalyvavimą kurk Lietuvai programoje. Ir žinau, kad Judita dar gali pasidalinti tips and tricks, kągi reikia daryti atrankoje, o gal ir pačioje programoje, kad jūs sėkmingai praeitumėt. Tai ačiū Agilai ir taip, mano atrankų patirtis dar matyti yra labai šviežia, nes kiek čia laiko, dar metai nepraėjo. Ir iš tikrųjų, tai kaip jau ir buvo paminėta, kad tos degančios akis tikrai yra labai svarbios, tačiau siūlau atkreipti dėmesį į 2 pagrindinius dalykus. Tai pirma, tikrai skirti laiko pasiruošti tiek atrankai pačiai, tiek ir praktiniai užduočiai, kuri yra trečias jau ir paskutinis atrankos etapas. Nes ten yra būtent ta erdvė, kur galite parodyti savo kompetencijas, savo patirtį ir tai, kad mokate tiek suvaldyti lūkesčius, tiek suplanuoti sėkmingą projektą. Ir iš tikrųjų, jau kaip Matas minėjo prieš tai,
ta idėja, su kuria ateinate, gali tapti ir jūsų projekto idėja. Tai jeigu jaučiate, jog dėl kažko Lietuvoje šiuo metu jums labai skauda, arba jeigu matote kažkokią inovaciją, kurią norėtųsi atnešti būtent į Lietuvą, tai tikrai nepražiūrėkite to. Ir kitas tikriausiai labai svarbus dalykas yra atkreipti dėmesį į tai, kas jau buvo daroma prieš tai, nes buvę Kurk Lietuvai projektai yra tikriausiai vienas geriausių pavyzdžių, kaip sėkmingi projektai atrodo ir kaip galėtų atrodyti jų eiga. Tai tiesiog jums padės tai ir jau patekus į programą ir būtent atrankoje. Nepamirškite ir to, kad Kurk Lietuvai programoje dirba gyvi žmonės ir jie ir po to tęsia darbus toliau, tai iš tikrųjų nebijokite kreiptis į alumnus, kurie tikrai noriai pasidalins ir savo patirtimi, ir savo tips and tricks, kurie padėjo jiems įtikinti būtent Agilą ir visus kitus atrankos komandos žmonės, kad jūs esate verti vietos būtent šitoje programoje. Na ir gal paskutinis ir pats svarbiausias dalykas, tai būti nuo širdiems ir atnešti tai, ką jūs norite padaryti ir kodėl. Nes iš tikrųjų taip kartais būna, jog rašome įvairius CV ir ten norim gražinti absoliučiai viską, kas yra, bet jeigu ateisite nuo širdžiai nusiteikę dirbti, tai tikrai jums vieta būtent šioje programoje tikrai atsiras. Tai nežinau, ar dar kas nors norėtų papildyti savo iš savo patirties. Matas dar nori pasisakyti, taip Matai, prašau. Aš labai trumpai dar vienas tips ir triksas buvo svarbus praleistas, nors Judita labai gražiai kitus išdėstė, tai drąsiai aplikuokite ir reikite šitą programą, nes šitų metų tikrai nepamiršite, o karjeros galimybės laukiančios po jos yra neįtikėtinos. Tai būtų dabar turbūt neteisingiausia, ką galite padaryti, tai išklausyti šitą prezentaciją ir neužpildyti savo aplikacijos. Sėkmės. Taip, tai aš visiškai pritariu Matui, kad tikrai nepabijokite ir jau net įpusėjus programą, jau įspūdžiai yra tikrai nepamirštami. Tai man atrodo, kad šiandien atsakėme jau į visus jums kilusius klausimus ir tikiuosi labai, kad jums padės tiek šitą informaciją pateikta čia, tiek galite pasidomėti tiek atrankomis, ir praeitais projektais būtent Kurk Lietuvai puslapyje kurklt.lt bei sekti visus tiek šių, tiek praeitų kartų projektus Facebook'e, LinkedIn'e ir visose kitose socialinėse erdvėse. Jeva, gal galima kitą skaidrę, tenai, man atrodo, bus visa informacija apie tai. Tai tiesiog ačiū labai visiems, kurie šiandien išklausėte ir linkiu didelės sėkmės atrankose. Tai geros dienos liekant namie ir viso.